Sveiki visi, esu Aurelija Daubaraitė. Dėmesį savo pristatymo metu skirsiu būtent darbo kodekso reguliavimui mobingo tema ir po mano pristatymo apie konkretų mobingo tyrimą toliau kalbėsiu ir kita karvelė. Taigi akivaizdu, kad mobingo tema šiuo metu yra labai aktuali ir susilaukia daug dėmesio. Pirmiausia, tai lemia tai, jog Lietuvą sukrėtė keletas mobingo skandalų medicinos srityje, kurie deja, bet baigėsi tragiškai. Kita vertus, nepaisant tokių skaudžių pavyzdžių, vis tiek yra situacijų, kuomet darbuotojai piknaudžiauja šią mobingo sąvoką. Pavyzdžiui, bandydami išsiderėti didesnį atlyginimą, priedą, išeitinę kompensaciją, arba teikdami, jog jų atleidimas yra neteisėtas dėl kažkada vykdyto mobingo ir šis faktas paaiškėja būtent tada, kai darbuotojai yra įteikiami dokumentai dėl atleidimo. Taip pat ši tema yra labai aktuali, kadangi Valstybinė darbo inspekcija šiam klausimui skiria išskirtinį dėmesį, kas padeda tiek darbuotojams, tiek darbdaviams geriau suprasti mobingo situacijas ir jas spręsti. Ir trečia priežastis mobingo temos aktualumui yra žinoma pasikeitęs reguliavimas. Kaip jau žinome, įsigaliojo darbo kodekso pakeitimai, įpareigojantys darbdavius imtis konkrečių veiksmų. Pirmiausia, tai imtis priemonių, jog būtų užtikrinta psichologinio smurto prevencija, apie šias priemonės informuoti darbuotojus ir taip pat imtis aktyvių veiksmų, suteikti pagalbą asmenims, kurie patyrė tokį psichologinį smurtą. Papildomai, nuo lapkričio 1 dienos įsigalioja naujas reikalavimas įmonėms vidutiniškai darbinančioms 50 ar daugiau darbuotojų priimti ir paskelbti smurto ir priekabiavimo prevencijos politiką ir žinoma ją įgyvendinti. Visgi noriu pabrėžti, jog šie reikalavimai nėra absoliučiai nauji. Taip yra todėl, jog jau 2017 metais įsigaliojęs darbo kodeksas numatė darbdavio pareigą imtis priemonių psichologinio smurto prevencijai vykdyti ir smurtui tokiam kelią užkirsti ir žinoma suteikti pagalbą asmenims, kurie tokį smurtą patyrė. Koks pagrindinis pokytis, jog yra aiškiai nurodoma, jog tokios priemonės turi būti paskelbtos ir jog darbdavys turi imtis aktyvių veiksmų, kad suteiktų tokią pagalbą. Ir taip pat vis dar išliko toks pat reikalavimas ir taip pat toliau bus taikomas darbdaviui sukurti tokią darbo aplinką, kurioje darbuotojas nepatirtų priešiškų, neetiškų, žeminančių, užgaulių, įžeidžių ar agresyvių veiksmų, kuriais yra siekiama darbuotojo pažeisti orumą ar garbę, taip pat kur yra kėsinamasi į darbuotojo fizinę ar psichologinį neliečiamumą ir tokiu būdu yra sukuriama tokia darbuotojui nepalanki situacija, ar yra siekiama darbuotoją įbauginti, sumenkinti ar įstumti į bejėgę ar beginklę padėtį. Tai šie reikalavimai kaip ir buvo, taip ir išlieka. Tai kasgi yra naujo? Pagrindinis pokytis yra toks, jog naujieji darbo kodekso pakeitimai įtvirtina smurto ir priekabiavimo apibrėžimą, kuris yra pakankamai platus ir numato, jog tai yra įvairus nepriimtinas elgesys, kuriuo yra siekiama daryti fizinį, psichologinį, ekonominį ar seksualinį poveikį darbuotojui, jo yra siekiama arba galbūt jis jau buvo padarytas, ar tais nepriimtinais veiksmais yra įžeidžiamas darbuotojo orumas, ar taip pat yra sudaroma aplinka, kurioje yra siekiama įbauginti darbuotoją, įžeminti ir taip pat, jei dėl to galbūt neprivalo būti, bet atsirado fizinė žala, taip pat turtinė ar neturtinė žala. Taigi apibrėžimas yra pakankamai platus ir apimantis labai įvairias situacijas. Ir kitas konkretus pokytis, jog darbdaviams yra numatomos konkrečios priemonės, kurių jie turi imtis. Taigi, kokios jos ir ar jos yra aktualios visiems darbdaviams. Tai taip, jos tikrai yra aktualios visiems darbdaviams, nepriklausomai nuo darbuotojų skaičiaus, kuris yra konkrečioje įmonėje. Taip yra todėl, jog darbo kodeksas numato, jog visi darbdaviai
privalo identifikuoti smurto ir galimo smurto ir priekabiavimo pavojus ir imtis priemonių tiems pavojams šalinti arba juos kontroliuoti, taip pat priimti pranešimų teikimo ir nagrinėjimo tvarką ir taip pat organizuoti mokymus darbuotojams smurto ir priekabiavimo prevencijos tema, taip pat nurodyti darbuotojams, juos edukuoti, kokios jų yra teisės ir pareigos, kokias įmonė taiko prevencijos priemonės. Taigi šios trys pareigos galioja visiems darbdaviams, nepriklausomai nuo darbuotojų skaičiaus. Papildomai darbdaviams, kurie turi 50 ar daugiau darbuotojų, šios pareigos yra platesnės. Tai reiškia, kad reikia priimti ne tik pranešimų teikimo ir nagrinėjimo tvarką, bet taip pat visą smurto ir priekabiavimo prevencijos politiką, kurioje be išvardintų niuansų taip pat turi būti nurodyta, kaip atpažinti smurtą ir priekabiavimą, kokios jo yra formos, kokios yra numatytos apsaugos priemonės tiek pranešimą teikiančiam asmeniui, tiek nukentėjusiam asmeniui, taip pat kokios yra pagalbos priemonės ir žinoma, kokios yra darbuotojų teisės, pareigos, darbo etikos taisyklės. Visgi, kas šioje vietoje yra svarbu, jog nepaisant to, kad reikalavimas turėti tokią platesnę politiką iš esmės galioja tik tai įmonėms turinčioms 50 ir daugiau darbuotojų, visgi, jeigu jau įvyktų tokia situacija, kur yra galimas smurto ar priekabiavimo atvejis ir tai būtų ginčas prieš darbdavį arba tyrimas prieš darbdavį, tuomet būtent darbdavys turėtų pareigą įrodyti, jog tokio smurto ar priekabiavimo nebuvo. Dėl šios priežasties tikrai yra rekomenduojama vidinėse politikose net ir toms įmonėms, kurios turi mažiau darbuotojų, nusimatyti, kokie yra tie galimi smurto ar priekabiavimo atvejai, kokios situacijos gali pasitaikyti, kaip jas spręsti ir ką su jomis daryti. Toliau norėčiau pereiti prie tokių praktinių, techninių klausimų. Tai dažnai mūsų girdimas klausimas yra, ar yra politikos pavyzdys, kurį būtų galima naudoti visoms įmonėms. Deja, tokios formos nėra ir kiekviena įmonė turi pasitvirtinti savo politiką arba pranešimų teikimo ir nagrinėjimo tvarką individualiai. Taip yra todėl, jog būtent kiekvienoje konkrečioje įmonėje svarbu apsibriežti, kokio elgesio iš darbuotojų yra tikimasi, o koks elgesys yra baudžiamas. Ir taip pat yra svarbu, jog procedūros, kurias nusimatysite, būtų tokios, kurios yra patogios įgyvendinti būtent jūsų įmonėje ir kad jos faktiškai atitiktų jūsų turimą procesą. Pavyzdžiui, paties proceso, kaip reikėtų nagrinėti tyrimą, darbo kodeksas nenumato, todėl darbdavys gali pasirinkti, kaip tai daryti. Praktikoje yra keli variantai, naudojami priklausomai tiek nuo įmonės struktūros, dydžio ir kitų aplinkybių. Kartais yra numatoma kelių lygių sistema, kuomet pirmiausia darbuotojas turėtų kreiptis savo tiesioginį vadovą, tuomet sekančių lygių galėtų kreiptis į kitą viršesnį atsakingą asmenį ir tik tuomet į įmonės vadovą. Taip pat būtų galima nusimatyti tyrimo struktūrą tokiu būdu, jog visi pranešimai yra teikiami būtent atsakingam asmeniui, kuris toliau ir nusprendžia, ar nagrinės situaciją vienas, ar sudarys kažkokią komisiją. Dar vienas variantas galėtų būti, jog visi pranešimai yra teikiami įmonės vadovui ir tuomet jisai suformuoja tyrimo nagrinėjimo komisiją, kuri veiktų arba to pranešimo atveju, arba veiktų nuolatos ir tuomet nagrinėtų iš karto tuos pranešimus, kuriuos gauna įmonė. Svarbiausia yra tai, kad įmonėje ta praktika iš tikrųjų būtų vykdoma ir kad jos būtų laikomasi. Tuomet kitas klausimas, per kiek laiko reikia išnagrinėti tokius pranešimus. Darbo kodeksas konkretaus termino šioje vietoje nenumato, bet svarbu, kad politikoje arba tvarkoje būtų numatytas protingas, racionalus terminas, per kurį įmonė visgi turėtų išnagrinėti tokį pranešimą priklausomai nuo jo sudėtingumo. Praktikoje įprastai tai būna arba 2 savaitės, arba 1 mėnuo, priklausomai nuo to iš tiesų ar situacija yra sudėtinga. Tuomet dažnas klausimas yra, ar yra reikalinga speciali pranešimo forma darbuotojui tokiam pranešimui pateikti. Tai tokios formos nėra
Ir jei darbuotojas pateiktų laisvos formos pranešimą darbdaviui, žinoma, kad darbdavys turėtų nagrinėti tokį pranešimą. Visgi, kad visoms šalims būtų truputėlį patogiau ir iš esmės, kad tyrimas būtų produktyvesnis, yra rekomenduojama smurto ir priekabiavimo prevencijos politikoje arba pranešimų teikimo ir nagrinėjimo tvarkoje nusimatyti tuos ir darbuotojui duoti pavyzdžius konkrečių klausimų, kuriuos reikėtų padengti tokį pranešimą pildant. Pavyzdžiui, kokie buvo atlikti tie nepriimtini veiksmai, kas juos atliko, kada, kokiu būdu, ar tai buvo vienkartinis atvejis, ar jie buvo pasikartojantis, ar buvo daugiau darbuotojų įsitraukusių į šią situaciją, ar buvo daugiau darbuotojų, kurie matė ar žino apie tokią situaciją, taip pat ar yra įrodymų, kurie patvirtintų konkrečius veiksmus, kad jie įvyko. Tai tokį sąrašą klausimų tikrai rekomenduojame įtraukti, kad tiesiog būtų viskas aiškiau. Kitas klausimas, kuris dažnai kyla, yra, kam gali būti atskleista informacija apie tyrimą. Darbo kodeksas konkrečiai nereguliuoja tyrimo konfidencialumo apimties. Visgi siūlytume tiek politikoje, tiek tvarkoje, jeigu tokia yra rengiama, nusimatyti, jo konfidencialumo pareiga galioja tiek pranešimą gavusiam asmeniui, tiek pranešimą nagrinėjančiam asmeniui, tiek kitiems pranešimo nagrinėjame dalyvaujantiems asmenims. Tai yra svarbu pirmiausia ne tik užtikrinti nukentėjusio asmens ar apie pažeidimą pranešusio asmens interesus, bet taip pat reikia turėti omenyje, jog visgi informacija gali nepasitvirtinti. Ar ne, tai todėl visais atvejais yra būtina užtikrinti informacijos konfidencialumą. Žinoma, gali būti situacijų, kur to absoliučiai užtikrinti nepavyks, bet žinoma, į viską reikia vertinti ir daryti itin atsargiai, nusimačius, kas visgi gali susipažinti su ta informacija, o jei teiksite kitiems darbuotojams prašymus, tarkim, pateikti paaiškinimus, juose taip pat turėtų būti nurodyta, jog šią informaciją darbuotojas neturėtų dalintis su kitais darbuotojais. Taip pat dar vienas klausimas, kuris dažnai kyla, ar tai turi būti atskira politika arba tvarka, ar ją galima įkorporuoti į kitus darbdavio vidinius dokumentus. Pavyzdžiui, darbo tvarkos taisyklės, etikos kodeksą ar kitus dokumentus. Tai smurto ir priekabiavimo prevencijos politika lygiai taip pat yra vidinis darbdavio dokumentas ir nėra draudimo jį turėti įkorporavus į kitus darbdavio vidinius dokumentus. Tai gali būti tiek atskiras dokumentas, tiek įkorporuota į darbo tvarkos taisyklės. Visgi praktikoje matome, jog ilgas darbo tvarkos taisyklės truputėlį pabosta skaityti, ar ne, ir todėl paprasčiausiai yra patogiau, kad darbuotojams tos taisyklės būtų pristatomos kaip atskiras dokumentas. Ir žinoma, tuo atveju, jeigu būtų ginčas arba tyrimas, yra patogiau pateikti atskirą dokumentą, negu kad išrašą iš darbo tvarkos taisyklių. Todėl bendrai abu variantai yra galimi. Taip pat galima aptarti, kokiu būdu reikėtų priimti tokią politiką ir taip pat tvarką, jeigu tai yra atskiri dokumentai. Tai darbo kodeksas numato, jog prieš priimant tokią tvarką ar politiką turėtų būti įvykdyta informavimo ir konsultavimo procedūra. Ką tai reiškia? Informavimo ir konsultavimo procedūra reguliuoja darbo kodekso 206 straipsnis, kuris numato, jog darbdavys prieš priimdamas sprendimą prieš tokio vidinio teisės akto patvirtinimą turėtų informaciją pateikti darbo tarybai arba darbuotojų patikėtiniui. Ši informacija turėtų būti pateikta bent 10 darbo dienų iki sprendimo priėmimo. Tuomet darbo taryba gali pagalvoti, ar jie nori konsultuoti šiuo klausimu. Darbdavio apie tai turi pranešti ne vėliau negu per 3 darbo dienas. Tuomet darbdavys turi suorganizuoti tokias konsultacijas ir konsultacijose šis dokumentas turėtų būti aptariamas. Alternatyviai, kadangi čia yra visai daug tų terminų, darbdavys paprasčiausiai teikdamas informaciją galėtų nurodyti iš karto, jog kviečia į konsultacijas ir tuomet šalis iš karto jau be to papildomo žingsnio gali susitikti aptarti tokio dokumento.
Tuo atveju, jeigu darbo tarybos ar darbuotojų patikėtinio įmonėje nėra, tačiau įmonėje yra veikianti darbdavio lygmenių profesinė sąjunga, tuomet informacija turėtų būti teikiama jai ir darbo taryba turėtų teisę pateikti nuomonę savo apie šį dokumentą. Jei darbuotojų atstovų įmonėje nėra, tai iš esmės pareigos derinti tokio dokumento darbdavys neturi. Taip, ir dabar šioje vietoje aptarus informavimą ir konsultavimą, iš karto noriu dar sekantis žingsnelis yra svarbus įmonėms, kurios turi 50 arba daugiau darbuotojų. Nors dabar didelis dėmesys yra teikiamas būtent smurto ir priekabiavimo prevencijos politikai, bet truputėlį lyg ir pasimiršta, jog darbdaviai turintys 50 ir daugiau darbuotojų taip pat turi pareigą priimti, patvirtinti ir supažinti darbuotojus su lygių galimybių politika, kurią reguliuoja Darbo kodekso 26 straipsnis, ir taip pat įsidiegti ir pasitvirtinti pranešimų teikimo kanalą. Šis pranešimų teikimo apie pažeidimus kanalas ir tokių darbuotojų apsauga yra reguliuojama atskirų įstatymų, tai yra pranešėjų apsaugos įstatymų. Ir gavus bet kokį pranešimą, iš tiesų reikia pasižiūrėti, ar visgi to pranešimo turinys neturėtų būti nagrinėjamas pagal visas tris politikas. Ir kaip reikėtų atskirti, ar ne, po kurią politiką, po kuriuo tyrimu tokia situacija pakliūna. Siūlyčiau tai į tai žiūrėti iš tokių kelių pagrindinių kontrolinių klausimų. Pirmiausia, ar situacija yra susijusi su viešaisiais interesais ar darbuotojo asmeniniais interesais. Jei situacija yra susijusi su viešaisiais interesais, tuomet toks pranešimas pakliūtų būtent po pranešėjų apsaugos įstatymo reguliavimu. Tai pavyzdys tokios situacijos būtų, jog darbuotojas pateikė pranešimą, jog įmonėje yra klaidingai taikoma ir tvarkoma buhalterinė apskaita, dėl ko, tarkim, yra slepiami mokesčiai. Tai toks pranešimas jau patektų į pranešėjų apsaugos įstatymo reguliavimą. Tuomet kitas kontrolinis klausimas būtų, ar situacija yra susijusi su lygiomis galimybėmis, ar situacija yra daugiau susijusi su smurtu, įskaitant psichologinį smurtą ir priekabiavimu. Nors pagal šiuos tris klausimus atrodo pakankamai aišku, ar ne, kaip atskirti tas situacijas, visgi jos gali būti tokios pakankamai miksuotos ir gali būti sunku atskirti, tai pagal kurią politiką turėtų būti vykdomas tyrimas, kadangi gali būti situacijų, kai tyrimas turi būti nagrinėjamas pagal visas tris politikas. Tai galiu šioje situacijoje pasidalinti dviem arba trim pavyzdžiais priklausomai nuo laiko. Tai pirmasis pavyzdys būtų toks, jog darbuotojos teigimu, jinai yra diskriminuojama kaip moteris, kadangi jai kas mėnesį nėra mokamas diskrecinis darbdavio priedas, kadangi ji naudojasi savo teise į mamadienius. Ir jos tiesioginis vadovas nuolatos apie tai laido pokštelius, jog darbuotojai iš esmės nedirba, todėl ir negauna tos mėnesinio diskrecinio priedo. Tuo tarpu darbuotojos teigimu, darbuotojai vyrai, kurie net ir naudojasi tėvadiniais, vis tiek tokį priedą gauna, taip pat nepriklausomai nuo jų darbo rezultatų. Ir taip pat darbuotojos teigimu, jos tiesioginis vadovas tokią praktiką naudoja visų kitų moterų darbuotojų atžvilgių. Taigi šioje situacijoje matome, kad galime turėti tiek pranešimo apie pažeidimą situaciją iš specialaus įstatymo pusės, tiek iš diskriminacijos pusės pagal lygių galimybių reguliavimą, tiek pagal smurto ir priekabiavimo prevencijos politiką. Tokiu atveju šį pranešimą gali tekti nagrinėti iš visų trijų perspektyvų. Kitas pavyzdys situacijos būtų toks, jog, ir čia yra iš tikrųjų reali situacija, darbuotojas, kuris dirbo įmonėje analitiku ir kuris yra užsienietis, musulmonas, tamsaus gymio, visgi buvo atleistas, kadangi paaiškėjo, jog jo migracijos dokumentai yra klaidingi ir todėl jisai paprasčiausiai neturi teisės dirbti Lietuvoje. Jisai buvo atleistas, jo dokumentų tvarkymas užtruko ir darbuotojas stengiasi patekti į naują atvirą poziciją toje įmonėje. Visgi paaiškėjo, kad realybėje kvalifikacija netitiko tai pozicijai keliamų
reikalavimų, tačiau viskas sukomplikavo tai, jog buvusi darbuotojo vadovė darbuotojui parekomendavo, jog jis turėtų paskaityti knygą Šimpanzių paradoksas. Ir žinoma, darbuotojas turėdamas tokį pranešimą buvusios vadovės iš karto suprato, kad tai yra diskriminacinio pobūdžio veiksmai ir kad būtent dėl šitos priežasties jis nebuvo priimtas į darbą ir žinoma kreipėsi į teismą. Nors situacijoje buvo daugiau aplinkybių, bet paaiškėjo, jog ir teismas patikrino tai ir išanalizavo knygą, jo knyga iš tiesų vadinosi Proto valdymas arba šimpanzės paradoksas, kurioje yra nurodyta, jog žmogų sudaro dvi esybės. Tai yra pats žmogus ir šimpanzė, kuri yra iš tiesų žmogaus emocija ir kurią reikia valdyti. Ir atlikęs tokį įvertinimą, teismas pasisakė, kad vien tokios knygos rekomendacija nėra laikoma diskriminaciniais ar kažkokiais rasistiniais veiksmais. Visgi, apie ką signalizuoja šita situacija, jog matyti teikiant rekomendacijas darbuotojams yra labai svarbu atsižvelgti į situacijos kontekstą, nes bet koks pasiūlymas ar rekomendacija gali būti suprantama iš kiekvieno asmeninės perspektyvos. Taip, ir tuomet aš jau norėčiau pabaigti savo pristatymą ir tuomet žodį perduoti savo kolegijai Jurgitai Karveliai, kuri kalbės apie būtent mobingo, smurto ir priekabiavimo situacijų tyrimus ir kaip juos reikėtų atlikti. Labą dieną, aš esu Jurgita Karvelė. Ir man teko garbė užbaigti mūsų šitą webinarą pranešimu apie tą, na, vadinkim, turbūt juodą darbą. Tai yra, kaip reikia tirti pranešimus, ar nebūtinai pranešimus, o galbūt ir pastebėjimus, kad įmonėje vis dėlto atsirado smurto arba mobingo kažkokių apraiškų. Šiandien ryte galvojau, kaip aš galėčiau pradėti savo pranešimą, varčiau žurnalą Žmonės. Ir tiesiog tobulai radau tekstą, kuris, mano supratimu, tinka mūsų šiandienos temai. Ir aš norėčiau pacituoti, ką aš perskaičiau, ir turbūt jūs iš karto suprasite, kodėl aš apie tai kalbu. Straipsnis buvo apie naujo filmo filmavimą, kuriame filmavosi aktorius Bilis Murėjai, kurį jūs turėtume žinoti iš filmo Švilpiko diena, kitų filmų. Ir tekstas skambėjo taip. Juosta Being Mortal, būti mirtingam, sukantis indų kilmės režisierius Azizas Ansari, turbūt prakeikė tą dieną, kai paskambino Murėjai. Populiarios negrožinės knygos apie mediciną, sveikatą, slaugą bei gyvenimo pabaigą ekranizacija, jo pirmasis ilgametražinis kūrinys, kurio premjera numatyta kitais metais. Kovo pradžioje pradėtas darbas sustabdytas, nors pagal pradinį planą pagrindinis filmavimas jau turėjo į pabaigą. Čia yra gegužės mėnesio žurnalo numeris, bet pasigūglinau, kad tas filmas taip ir nebuvo atnaujintas. Ir neaišku, ar pagrindinis aktorius vėl stos prieš kamerą. Pateiktas skundas dėl nederamo Murėjai elgesio. Jei tikėtumėm portalo Page Six šaltiniu, šį kartą aktorius pernelyg laisvai elgesi su moterimis. Jis tiesiog paleisdavo rankas, negrabinėdavo, tačiau mėgdavo apkabinti, paliesti plaukus, timptelėti už susegtų plaukų, visada tarsi juokais. Vis dėlto yra tam tikra riba. Visi myli Bilą, jis nenusižengė įstatymui, bet kai kurioms moterims buvo nesmagu. Cituoja leidinys. Tai štai mes prieiname klausimą, ar buvo nesmagu, gali sukelti teisinės pasekmes. Ar gali sukelti teisinės pasekmes įmonei, ar gali sukelti teisinės pasekmes tam žmogui, kuris tarsi pajokavo, kaip rašo šitas žurnalas. Ir turbūt atsakymą jau visi numanote, kad šiandien dienai atsakymas yra taip. Matome, kad įstatymų leidėjas juda link to, kad vis dėlto bet koks elgesys, kuris yra nepriimtinas, kuris yra žeidžiantis, žeminantis orumą, beje, nežinau, ar žinote, spalio 7 diena yra orumo darbe diena, kuomet yra net ir ta tam speciali diena ir tikrai daug dėmesio skiriama tam, kad žmogus darbe jaustųsi gerai. Taigi, mano kitas klausimas, vedantis prie mano temos apie tyrimų vykdymą, yra, tai vis dėlto, kodėl vyksta tas smurtas? Kodėl vyksta mobingas? Ar žmonės darbe yra tokie žiaurūs?
Kodėl apskritai reikia apie tai kalbėti, kodėl reikia įmonėms skirti savo lėšas, žmogiškuosius resursus, pasitvirtinti tvarkas, ką pasakojo kolegė Aurelija, ir kuo priekabiavimas ar mobingo tyrimas skiriasi nuo kito darbo pareigų pažeidimų. Ir na, tiesiog taip vėlgi sutapo, kad šiuo metu skaitau nuostabią knygą, norėčiau jums ją parodyti. Knyga vadinasi Žmonijos gerumas. Mane ši knyga suviliojo tuo, kad ją rekomendavo mano mylimas autorius Yuval Noah Harari, kuris parašė knygą Sapiens. Ir šiuo metu knygą esu įpusėjusi. Ir tiesiog manau, kad turbūt kiekvienas žmogus, kuris susiduria su va, tokiais klausimais, iš kur tas smurtas kyla, kaip nuo jo apsisaugoti, tikrai galėtų paskaityti šitą knygą. Ir kągi gero aš perskaičiau šitoje knygoje, ogi idėja, versija, kad visas smurtas kyla iš žmogaus gerumo. Tai yra, žmonės yra empatiški gyvūnai, tai atskiria juos nuo visų kitų gyvūnų. Būdami empatiškais gyvūnais, žmonės moka susitapatinti su kitais žmonėmis. Neįmanoma susitapatinti su visais žmonėmis, su visų pasauliu mes niekada nesusitapatinsim. Tai yra, empatija nėra kaip saulė, kuri nušviečia viską. Čia aš tiesiog cituoju knygą. Empatija yra prilyginama prožektoriui, kurio šviesa yra nukreipiama labai konkrečiai į kažkokį konkretų tikslą. Ir šitoje vietoje žmonės sugeba susitapatinti su labai siaura žmonių grupė. Ir taip veikia empatija. Tačiau kita empatijos dalis yra tai, kad susitapatinę su viena grupe, žmonės automatiškai tampa priešiški kitai grupiai. Ir knygoje yra padaryta tokia labai įdomi išvada, apie kurią aš jau nesiliauju kelinta diena galvoti. Ir skamba jinai taip, nelengva tiesa, empatija ir ksenofobija yra dvi to paties medalio pusės. Kitaip tariant, visos blogybės lyg ir kyla iš visų gerumų. Prie ko aš čia vedu ir kodėl aš apie tai kalbu? Mobingas, psichologinis smurtas, kai mes apie juos kalbam, mes galvojam apie aukos gynybą. Tai yra logiška. Tačiau visada mes turime dar ir antrą pusę. Mes turim apkaltintą žmogų ir turim dar ir trečią pusę. Mes turime įmonę, kuri irgi tame dalyvauja ir be kuri neša teisinės pasekmes. Ir mano pranešimas yra apie balansą. Kaip? Tokioje situacijoje, kuomet yra apkaltinta įmonė ir konkretų žmogų smurtu, tą balansą išlaikyti. Ir kaip padaryti tyrimą, kad būtų užtikrintos visų teisės. Tai yra ir to asmens, kuris buvo apkaltintas, galbūt neteisingai, būna ir tokių atvejų, iš tikrųjų, aš pažiūrėjau statistiką, kurią skelbia Valstybinė darbo apsaugos inspekcija, 44% skundai yra atmetami dėl psichologinio smurto. Reiškia, labai didelė dalis yra nepasiteisinusių faktų. Kaip užtikrinti įmonės interesus? Kas yra įmonė? Įmonė yra visas kolektyvas. Jeigu įmonė nukentės, nukentės visi likę žmonės. Vien tyrimo faktas tam tikrais atvejais gali apkaltintą žmogų sužlugdyti. Kartais ir to pakanka. Savotiškai susikeičia vietomis auka su kaltininku. Tyrimo nevykdymas, jeigu to būtų, gali pakenkti įmonei. Vėlgi, teismų praktikoje, kaip tik dar prieš šitą webinarą pasiskaičiau, įmonei buvo taikyta atsakomybė, priteista neturtinė žala, vien tik todėl, kad jinai tiesiog netyrė mobingo fakto, kuomet vienas iš darbuotojų pasiskundė. Klausimas toks, kas įmonei labiau gali pakenkti, netirti mobingo fakto arba smurto fakto, ir jį neigti, ar ištirti ir jį pripažinti. Ir čia nėra atsakymo į šitą klausimą. O gal ir yra. Gal mes jį atsakysime vėliau. Taip pat ruoždamasi webinarui labai susidomėjau, radau autorę Jolitą Weinhardt. Ji yra mobingo specialistė. Ir na, vėlgi jinai kalba, kaip pasklinda kažkokios žinios, tai tas posakis, kurį turbūt esate girdėję, kad kas greičiau sklinda už šviesos greitį, tai yra pletkai. O jeigu dar pletkų skleidžiant pasakai auksinę frazę, tik niekam nepasakok, tai na, tie pletkai dar greičiau pasklinda ir yra labai lengva paskleisti kažkokį gandą. Teisinga, neteisinga. Tai šitoj vietoj vėlgi
jeigu norima su kažkuo susidoroti, labai paprasta paskleisti gandą, kad štai prie manęs priekabiavo. Ir, na, situacija tikrai gali būti labai sudėtinga. Kaip minėjo mano kolegos, mes pastaruoju metu tikrai neretai padedame klientams tirti tokias situacijas, kuomet yra gaunami skundai dėl kažkokio smurto, psichologinio, fizinio, turbūt dar netyrėme, tai dažniau psichologinio mobbingo. Ir dalyvavome tose komisijose sudarytose, neretai ir pirmininkaujam tose komisijose. Ir iš tikrųjų, vat, mūsų tie pasakojimai yra iš asmeninės patirties. Ir, pavyzdžiui, vienoje įmonėje turėjome atvejį, kuomet vadovas, vienas iš vadovų buvo apkaltintas seksualiniu priekabiavimu. Tas priekabiavimas, na, vat, panašiai kaip mano pasakotų, cituotų atveju apie aktorių Bilą Murray. Jis nebuvo labai aiškiai išreikštas. Kažkokio tai vakarėlio metu sodyboje, uždėta ranka ant šlaunies, kažkoks komplimentas, kuris, reiškia, galbūt atrodė labai nekaltas, bet tai moterį gal ir kitaip pasirodė. Na ir gaunamas yra skundas. Gaunamas skundas iš moters, kad yra taikytas seksualinis priekabiavimas. Ir, na, vėlgi labai jautri situacija, kaip padaryti tyrimą. Kaip padaryti tyrimą, kad įvykis būtų ištirtas, bet tuo pačiu nepažeistumam ir to žmogaus teisų, nes nėra aišku, kaip buvo iš tikrųjų. Žanro klasika, seksualiniam priekabiavime dažniausiai liudytojų nėra. Dažnai tie priekabiavimai vyksta vakarėlių metu, žmonės būna dviese, niekas nematė, auka dažnai iš karto nepasiskundžia, vėlgi klausimas, kodėl, ir labai daug tų aplinkybių yra. Tai pirmas iššūkis, su kuriuo mes susidūrėme, tai buvo užtikrinti konfidencialumą. Užtikrinti konfidencialumą visų. Tai yra ir to, kuris kaltina, ir tai yra aukos, ir to, kuris yra apkaltintas, ir liudytojų, kad jiem vėliau nebūtų darytas kažkoks spaudimas, nes kaip aiškiai tas ir vyko, vis tiek tie gandai, kaip aš minėjau, jie sklinda, kad ir ką bedarytum, tą irgi reikia visą laiką turėti omeny. Tai iš teisinės pusės šitoje vietoje, aišku, padėjo labai griežti spėjimai dėl konfidencialumo ir tyrimo metu, kai buvo sudaryta komisija ir mes pradėjom bendrauti su liudininkais, mes prašymuose pateikti paaiškinimus visą laiką, turbūt didžiausią dalį teksto pas mus ir sudarė pranešimas dėl konfidencialumo, kuriame buvo parašyta, kad informacija yra konfidenciali, buvo įspėta, kad net ir tarpusavį bendrauti šitą temą yra negalima ir be abejo įspėta, kad negalima bendrauti su kaltinamu asmeniu. Kitas dalykas, koks yra tyrimo tikslas? Na, tai tyrimo tikslas beveik visada yra tas pats, tai yra nustatyti faktą, ar smurtas buvo. Nustačius faktą, ar tas, kad tas smurtas buvo, imti smurto šalinimo priemonių. Ir trečias tikslas yra, kad būtų galima užkirsti kelią ateityje įvykti tokiom situacijom, tai yra imti smurto kontrolės ir prevencijos priemonių. Tai vėlgi, darant tyrimą, reikia galvoti apie šitą tikslą. Jokių būdų ir praeitą mūsų webinarą, kurį mes turėjome, vėlgi kalbėjom apie pažeidimus ir akcentavom, kad tikslas neturėtų būti įmonė išvengti atsakomybės, nes šitas dalykas bumerangu tikrai galėtų sugrįžti atgal, nes jeigu darbuotojas nukentėjęs, jisai pasiskustų toliau ir būtų jau tada ginčas teisme, pavyzdžiui, nagrinėjamas arba inspekcijoje, visus tos duomenys reikėtų pateikti apie tyrimą ir jeigu paaiškėtų, kad tyrimas iš tikrųjų buvo ne tam, kad išsiaiškinti, kas atsitiko, o tam, kad nuslėpti, tai na, pasiekmes būtų dar blogesnės, gerokai blogesnės, negu vis dėlto pripažinus, kad ta situacija įvyko. Valstybinė darbo apsaugos inspekcija iš tikrųjų yra parengusi labai geras gaires, kalbančias apie smurtą ir vėlgi, kas tenai parašyta, kad kalbant apie politiką, apie kurią kalbėjo Aurelija, bet tyrimo atveju irgi tai yra svarbu, kad politika leidžia ne vien nustatyti ir nubausti smurtautoje, tačiau sudaro sąlygas pašalinti susidariusios problemos ar konflikto darbe priežastis ir apsaugoti darbuotojus nuo jų grėsmės. Tai vėlgi tos vienkartinio atveju tyrimas, reikia nepamiršti, kad yra svarbus ir galvojant į ateitį, ką padaryti, kad toks atvejis daugiau nepasikartotų. Kalbant apie nukentėjusią auką, apie ką reikia galvoti tyrimo metu, tai kokios vertybės yra pirmoji eilė saugomos. Tai pirmoji eilė saugomos orumas, kurį aš jau paminėjau, tai yra žmogaus teisė dirbti oriai. Tuomet yra saugoma emocinė sveikata, nes vėlgi, jeigu esate domėjęsi apie mobingą, aš iš tiesų net ir pati nustebau, kai paskaičiau, kokias baises pasekmes žmogui
gali atnešti mobingas ir ten yra suskirstyta tai tris lygius tas mobingas, tas lengvasis ir finale jau tas, kur įsisenėjęs baisusis, kur jau net ir įmonė nieko negalėtų padaryti, jeigu ir norėtų, tai jisai jau priveda prie savižudybės ir žmonės kalba ir nu, neduok Dieve tą padaro. Tai emocinė sveikata yra ypatingai svarbu. Na ir be abejo, teisė į draugišką darbo aplinką. Vėlgi čia jau yra ne tik moralinė kategorija, bet tai yra jų teisinė kategorija ir teisinėse dokumentuose tai yra minima, kad draugiška darbo aplinka. Tyrimo vykdymas. Kas turėtų vykdyti šitą tyrimą, nes jis tikrai yra labai sudėtingas. Jis tikrai skiriasi nuo kitokių pažeidimų tyrimo, pavyzdžiui, jeigu žmogus pavėlavo į darbą arba neatėjo į darbą visą dieną, padarė darbo pareigų pažeidimą pagal darbo kodeksą, turime laikytis procedūros. Na, tai nei ten emociškai labai sudėtinga, nei fiziškai, ar ne? Nurodyti pasiaiškinti, kodėl pavėlavai, jeigu jis kažką ginčia, apklausė liudytojo, kuris matė, kad tas žmogus ar pavėlavo ar neatėjo, ir tyrimas labai greit padaromas. Šiuo atveju tyrimas yra ypatingai sudėtingas, jautrus klausimai, konfidencialumas, privatumas, kartais anonimiškumas atsiranda, kaip nustatyti faktus ir iš tikrųjų, na, labai reikia tinkamai pasirinkti vadinamosius tyrėjus. Ką mes patys ir valstybinės darbo apsaugos inspekcijos rekomendacijos yra dėl tyrėjų. Tai visų pirma, tai turėtų būti nešališkas ir patikimas asmuo. Netgi rekomenduotumėm politikoje, apie kurią kolegė Aurelija kalbėjo, nusimatyti ar konkretų asmenį, ar galbūt būdą, kaip jis yra parengtas, ar kokie kriterijai jam yra taiko. Taip pat dažnai yra siūloma sudaryti komisiją, pagal įstatymą nėra privaloma sudarinėti komisiją, tačiau šitoj situacijoje mes tikrai rekomenduotumėm, nes tokiu būdu ir nešališkumas būtų lengviau užtikrinamas. Ir tai, tiesiog tyrimas vyktų paprasčiau, komisija galėtų tarpusavį pabendrauti, nes jeigu tyrimą darytų vienas asmuo, net pasitartis neturėtų su kuo, nes praktiškai viskas yra konfidencialu. Na ir neturėjimas pasitarti ir tam žmogui būtų labai didelė našta priimti sprendimus ir iš kitos pusės tie sprendimai nebūtinai bus geriausi. Tai vat, ir darbo inspekcija patarė ir mes tikrai pritarėm, kad į komisiją tikrai yra gerai traukti išorinius žmonės, pavyzdžiui, teisininkus, psichologus galima pasitelkti ir tuomet tas tyrimas tikrai išsamus ir na, bus atliktas labai profesionaliai ir na, greičiausiai vis dėlto jisai nustatys, ar buvo tas pažeidimas, ar smurto faktas, ar jisai nebuvo. Kitas klausimas, kuris kyla mūsų klientam tyrimo metu, ar mes galime nušalinti nuo darbo asmenį, kuris yra įtariamas padaręs pažeidimą. Tai įstatymai specialiai, kurie reglamentuoja smurtą, apie tai nekalba. Taikoma bendra taisyklė, kuris sako, kad darbo pareigų pažeidimo atveju galima nušalinti asmenį iki 30 dienų, mokant jam vidutinį darbo užmokestį. Iš to vietoj na, mes prilyginam kaip eiliniam darbo pareigų pažeidimo tyrimui. Kas yra dar tyrime svarbu, tai norėčiau iškelti tokį klausimą, kurį mes komandoje gan ilgai diskutavom ir supratom, kad čia labai yra kebli situacija. Labai sudėtinga atsakyti tą klausimą ir tyrimo metu ir surašant išvadas. O situacija yra tokia, kad pagal įstatymus yra laikoma įvykio įvykimo prezumpcija. Kitaip tariant, jeigu yra kaltinimas diskriminacija, priekabiavimu, diskriminacija suvokiama pagal lyčių galimybių statymą labai plačiai. Laikoma, kad įvykis buvo ir darbdaviui kyla pareiga įrodyti, kad jo nebuvo. Na, suprantam, kad tai yra be galo sudėtinga ir, kaip minėjau, štai tas tyrimas turi būti atliekamas labai profesionaliai. Tuo pačiu mes turime kitą prezumpciją, asmens, kuris yra apkaltintas, nekaltumo prezumpcija. Reiškia, laikoma, kad jis yra nekaltas, kol įrodyta, kad kaltas. Mūsų supratimu, čia yra toks savotiškas prieštaravimas ir tas prieštaravimas sudėtingiausiai atsiskleidžia tyrimo metu, nes kaip vienu metu laikant, kad įvykis buvo ir laikant, kad tas žmogus, kuris konkrečiai yra apkaltintas tuo smurtu, to nepadarė, kaip tinkamai padaryti tą tyrimą. Tai be abejo, iš anksto jokio atsakymo aš jums negalėsiu pateikti, jisai tas atsakymas atsiranda tyrimo metu. Na ir pabaigai, aišku, galima čia labai ilgai kalbėti apie
kaip daryti tyrimus, kada jų nedaryti, bet labai trumpai dar norėčiau pasidalinti labai nesenų pavyzdžių iš vieno kliento, kuomet darbuotoja gavo pretenzijų dėl to, kad netinkamai dirba ir sekantis jos veiksmas buvo rašyti aukščiausiam vadovam į užsienį, kad prieš mane yra vykdomas mobingas. Tai čia yra pakankamai klasikinis atvejis, nereikia jų išsigąsti, mobingas nėra jau toks paprastas dalykas, kai gauni priekaištą arba nepatinkančią užduotį. Ir mes tikrai atsakingai pažiūrėjome, įvertinom faktus, iš kokių faktų yra kildinamas toks teiginys. Labai svarbu, kad vadovai būtų vieningi, tie vadovai užsienyje parašė, kad mes pasitikime Lietuvos vadovais ir prašome žiūrėti į tai, ką jie sako. Lietuvos vadovai irgi atmetė visus kaltinimus ir finalas, ar žinote, buvo koks? Finalas buvo darbo sutarties nutraukimas, apimtas straipsnis, tai yra darbdavio valia. Galbūt, kad skundas bus, sunku pasakyti, bet na, šitoj vietoj aš pakankamai tvirtai jaučiuosi. Ir pabaigai, vėlgi, kadangi smurtas ir mobingas tai yra ne tik teisinės kategorijos, tai yra moralinės ir turbūt visų pagrindinis tikslas yra jų išvengti. Tai klausimas, kaipgi jų išvengti ir vėlgi šiandien ryte, veždama savo vaikus į mokyklą, galvoju, na, pasidalinsiu, ką aš šiandien veiksiu, sakau, vaikai, aš kalbėsiu webinare apie psichologinį smurtą, apie mobingą, ar jūs žinote, kas tai yra, tai jie taip pusiau žinojo, pusiau nežinojo, aš tam kažką papasakau ir tada, bet pakilo tokia mintis savo jaunėliu, sakau, o pas jūs mokykloje ar nėra mobingo? Nu, mintis buvo išgirst, ar ten kartais prie mano vaiko kas nors nepriekabiauja. Ir jis taip nuoširdžiai pasakė, sako, mama, žinok, aš manau, kad yra. Na, ir aš jau taip sunerimau, galvoju, Jėzau, gal čia tikrai aš per vėlai jau klausiu. Na, ir jis pradėjo pasakot, kad yra berniukas, kurio visi nemėgsta, kurį visi ignoruoja, ir jis labai konkrečiai papasakojo, kad štai buvo užduotis komandinė, vaikai buvo suskirstyti komandų, ir ta komanda, kur buvo tas berniukas, visiškai jo neprileido prie užduoties darymo. Ir finale, kai jau jie padarė tą darbą, netgi to vaiko vardo neįrašė į visų vaikų sąrašą. Tai panašu, kad vaikas pakankamai gerai suprato, kas yra tas mobingas, panašu, kad jo yra daug. Ir panašu, kad užkirsti kelią mobingui galima tiesiog kalbantis. Tai kaip mano viena draugė sako, talk to people. Tai pabaigai mano palinkėjimas iš tikrųjų yra jums visiems, kad kalbėkite su savo žmonėmis. Netgi po šito webinaro, vėl grįžę prie darbų, pabandykit padaryti eksperimentą, išsirinkit galbūt kažkokį darbuotoją ir pakalbėkit su juo. Paklauskit, kaip tu manai, ar pas mus nėra mobingo apraiškų įmonė, ar nėra kažkokio tai psichologinio smurto prieš kažką. Ir manau, kad sužinosite kažką naujo. Ačiū.